Sveiki visi, labas rytas ir man tas toks rytas, creative rytas, turiu pasakyti, kad niekada nežinau apie tos susitikimus ir labai džiaugiuosi atradęs ir labai nustabu, kad tiek žmonių susirenka į tuos rytus. Tema, aišku, tokia labai nebažnytinė, gailestingumas, bet su to gailestingumu tai čia reikia labai atsargiai matyti, ten pavaizduota tokia, kartais gali ir žudantis gailestingumas būtent, taip užspaudžia, kad nebėra kuo kvėpuoti. Tai, tik besivaišinant kavą, kalbėjom su Andrėja, kur ten jis pabėgo, pasislėpė. Va štai, ne, čia, ne, va. Ai, nusėmė kepurę, žinai, ir pasakysiu, net pažįstamai. Ir mes kalbėjom apie tokį vieną dalyką, tiesiog vat, vieną išvalgą, kuri man labai krito. Kalbėjom apie darželius pirmiausia, apie mokymo sistemas ir apie vertinimą. Ką reiškia vertinimas? Ir balas. Ar tu gali vertinti žmogų? Viena vertus reikia vertinti, kadangi tai leidžia daryti tam tikrą progresą. Nes jeigu dalykas yra nepamatuojamas, tu negali patobulinti to, kas yra nepamatuojama. Tai kaip tu tobulinsi? Viskas tampa labai abstraktu. Arba kitas posakis sako, jeigu nėra terminų, viskas tampa labai neskubu. Nėra terminų. Nu, tai paskutinį naktį, kaip studentas. Bet net ir čia terminas yra, kuris išprovokuoja. Ne? Bet kita vertus, vertinimas. Kiekvieną kartą jis uždeda ir kartelę, ir apribojimą. Ir kiekvienas vertinimas yra tam tikra prasme, ir keliantis, ir žudantis tame. Ir reikia labai atsargiai su tų vertinimu. Realiai, tobulas vertinimas, tai būtų priimti kiekvieną tokį, koks jis yra, išprovokuoti pagal save, pagal tą žmogų, nes mes kiekvienas esame individualus. Taip, yra daug panašumų, daug tų dalykų, kurie jungia, kur mes galim lygintis, bet lygintis reikia labai atsargiai. Nes vienas yra toks, kitas kitoks, ir jeigu mes viską labai vertinsim ir lyginsimės pagal kitus, mes savo talentų nepažadinsim, nepadauginsim. Gailestingumas, kalbant apie tai, kad žmogus yra kaip begalybė, kaip Google'as, nežinau, su ko sulyginti, ten visko yra. Ir yra visi atsakymai. Visa tai, ko reikia, tam žmogui konkrečiai. Bet tam, kad ištraukt tuos atsakymus ir nepadaryt kažkokio tai, priklijuot, kažkokios tai, tiesiog, pagal tam tikrus standartus, pagal tradicijas. Tradicijos viena vertus yra geras dalykas, kodėl? Todėl, kad jisai leidžia, ta minė ir masė, leidžia eiti priekį, leidžia atsispirti, leidžia, tarkim, norisi kartais mankštą daryti ryte, o kartais nesinori. Tai va ta tradicija, tai kaip kokia mankšta kasdienė. Tu nori, nenori, darai ir eini į priekį, žingsnis po žingsnio. Bet jeigu yra tik tai, jeigu nėra nieko daugiau šalia tos bazės, šalia to pamato kažkokio tai niekur tu toliau nenueisi, nes tu tampa, tas pamatas, kuris yra gėris, šiaip, jis tampa blogis, nes tampa ribojantis. Ir vat su to gailestingumu, kaip su to motinišku apkabinimu, tai, kas yra geri dalykai, yra akimirka, kad tai taptų kaip vaistas, taptų nuodas. Labai nedaug reikia. Tik tai tiesiog perdozavai. Ir dėl to, neveltui tas posakis, kad gerais norais pragaras greistas. Tas gailestingumas kartais jisai toks žudantis yra, nes jeigu, tarkim, tu turi labai gerą mintį, idėją, kuri tau yra gera, o šalia žmogus yra, kuris eina savo keliu, su savo išgyvenimais, su savo ritmu, ir tai, kas tau yra gerai šiuo metu, nebūtinai jam tinka arba nebūtinai jis yra pasiruošęs. Toks posakis, tiesa, ne vietoj ir ne laiku, tampa netiesa. Jis kaip objektyviai, kaip ir tiesa, bet jeigu tai nepadeda žmogui, tavo tas teisingumas, kiek aš esu irgi matęs ir patyręs ir ant savęs, išbandęs, kada tu sakai kažką, tarkim, turi kažkokią tai nuomonę savo ir atrodo, kad va, taip, va, teisingai, jie taip turi būti. Ir kartais ta nuomonė tampa kitam žmogui žudant, nes klausimas dabar toks pagrindinis. Ar aš noriu, kad tam žmogui kad jo gyvenime tai būtų žingsnis į priekį, va čia yra gailestingumas. Aš galvoju apie tą žmogų. Aš bandau suvokti ten, kuris yra, išgirsti jo ritmą, jo laiką ir užduoti tokį klausimą, kuris padėtų jam, būtent jam atsakyti jo gyvenimo, tuos, žodžiu, klausimus arba etapus. Ar aš jam primetu ir nuleidžiu iš viršaus. Galbūt ir gerą dalyką. Ir kartais mes su tais savo gerais dalykais žmogų, tiesiog nepasiruošęs jis priimti. Mes išsakom tiesą, pasakai tiesą,
kurią nori pasakyti, va, dėl to, kad tau ant širdies. Bet ta tiesa tam pažudant, jeigu jis yra nepasiūrėjus. Tik klausimas, aš tiesą sakau dėl to, kad noriu ją išsakyti, ar dėl to, kad būtų pasikeitimas, pokytis. Aš dėl kito žmogaus sakau tiesą, ar dėl savęs. Ir va čia yra gailestingumas. Klausimas, ar aš žiūriu į kitą žmogų? Ar man yra aktualu tai suprasti ir išgirsti, kur jis yra? Ir kur link jis eina? Ir kokios yra aplinkybės? Suvokiant, kad mūsų supratimas, jis yra toks ribotas. Man labai patinka, kalbant apie tikėjimą, toks pavyzdys, kai, nu nežinau, galbūt tokią salę, gal, nu, panašią, atveda dramblį, išjungia šviesas, uždaro visas, ten, neįmanoma, nieko nesimato, visiškai. Ir leidžia žmonės, kurie gyvenime nėra matę dramblio. Ir leidžia pačiupinėti kiekvienam. Nu ir kiekvienas pasičiupinėja, kas ten, ir kas, kaip kam pasisekė, kas už straublio pagavo, kas ten už kojos, kas ten už uodegos, nu nesvarbu, už žilties. Ir paskui išėjo, kiekvienas aprašykite savo dramblį. Nu kaip dramblys atrodo, kas dramblys yra. Ir kiekvienas vaizdas visiškai skirtingas. Ir čia, iš tikrųjų, ne vienas nepataikė, ir visi kažką tiesos pasakė, bet jeigu paimtum vien tik tai tą fragmentą, tampa netiesa, nes tai yra dalis tiesos. Ir kaip ir prisiliečia prie tiesos. Čia kaip su dogmom. Žinot, bažnyčioje yra dogmos tam tikros. Tai mums panašiai kaip su drambliu. Dogmos kalba apie begalybę. Tai čia kaip uostas. Į atveria tau galimybę. Prisilietimo taškas teisingas. Bet jis neapibendrina visko. Ir nėra tikslas. Ir tu negali visko apibendrinti su dogmom. Dogmos tikslas nėra padaryti apibrėžimo. Sakyti, nu va, prašom, piliulė, receptas ir atsakymas. Atvirkščiai, tai yra kryptis, prisilietimas. Tikras, teisingas, bet tai yra tik dalis tiesos, kaip su tuo drambliu. Kiekviena ta patirtis, ar jinai buvo tikra? Taip, jinai buvo tikra, bet jinai yra dalinė. Ir kai tu suvoki apie tą dalinę patirtį, aš žinot, kartais važinčiau kalbu apie nuolankumą. O, nuolankumas. Nuolankumas taip kartais subanalinam. Sak, nu, vat, nuolankumas, tai nuleidi galvą, vaikštai savo ir tave gali stumdyti, kas nori. Nu, vat, dažnai įsivaizduoja taip nuolankumą, bet nuolankumas. Man atrodo, kad tai yra vat, tas sugebėjimas prisilietus prie dramblio suvokti. Taip, čia yra prisilietimas, čia yra tikra, bet čia yra dalis. Va, štai kas yra nuolankumas. Sugebėti priimti ir visą kitą dalį, sugebėti išklausyti kitus žmones. Išgirsti jų patirtį. O kodėl tu sakai, kad dramblys yra kaip šniūras? Nu jo, bet aš taip čiupinėjau, lėčiau ir aš tavo mačiau, tai turėjau. Vat sugebėjimas surinkti. Vat čia yra nuolankumas. Ir va čia yra atvirumas tiesai. Ir va gyvenime lygiai taip pat, kai mes susitinkam vieni su kitais. Čia panašiai kaip su drambliu. Nes mūsų gyvenimo patirtis yra tokios skirtingos. Genus, kuriuos mes atsinešam, talentus, kuriuos mes turim ir visa kita. Tu negali spręsti pagal save apie kitą žmogų. Nu, dalinai taip, mes kažko panašus, bet kažko labai skiriamės. Dėl to tas turi toks trapus būti, nežudantis susitikimas. Va čia yra gailestingumas. Gailestingumas nereiškia toks gailis, nu, varkšelis, ten toks, ano. Nu, čia yra, nežinau, čia yra gal pasityčiojimas. Nu, kaip tu dabar, žinai, tai reiškia žmogų, nu arba netgi sakyčiau, abejingumas. Nu, gerai, pasakiau, išsakiau savo, kaip čia, apgailestavimus, užuojautą, bet realiai, o tu padedi tam žmogui. Nes gailestingumas tai reiškia ištiesti ranką. Ir taip, kaip reikia, ten, kur reikia. Padėti žmogui atsakyti jo klausimą. Ir kartais gailestingumas yra paglostyti. O kartais gailestingumas yra užtrenkti duris prieš nosį. Ir vienas, ir kitas yra gailestingumas. Priklausomai nuo situacijos. Yra vienas pasakojimas rytiečių. Apie tai kaip, žodžiu, už durų stovi šaltas, užšalęs, užšlapęs šuniukas. Sako, atsargiai, sako, neįleisk jo, nenužudyk jo savo gailestingumu. Aš galvoju, tenais, dabar, tai ką, mes dabar būsim tokie beširdžiai, kad vieni kitiems užtrenksim duris ir niekur neįleisim ir nepadėsim. Ne apie tai eina kalba. Eina kalba apie tai, kad būkim budrus, nes galbūt žmogus turi kažką išmokti. Bet paklauškime, kodėl jis ten stovė, o kodėl su šalės, o kas jam nutiko, o kas ten nutiko prieš tai. Dabar kas kaltas, ar dėl to, kad šeimininkai buvo blogi, ar ten dar kažkas. Aišku, čia visą laiką ir vėl, kaip su tuo drambliu, mes matysim dalinę situaciją. Nes kartais atrodo, kad, nu taip, blogi šeimininkai, taip turiu panašiai. O kai jeigu iš arčiau pasižiūri, tu pamatai dar visokių ten niuansų. Dar ir tas, ir tas, ir tas, ir tas, ir tas, ir tas buvo.
Ir labai dažnai mes net iki galo net ir nepatikrinsim vienu metu. Mes negalim nueiti ir apčiupinėti visos praeities. Jo labiau, kad mes manom fragmentiškai. Tai ir taip, kaip jie pateikia kitas žmogus. Vadinasi, tokioje situacijoje labai dažnai mes netiek galim eiti į praeitį, nes ten galim paskęsti, nugrimsti toj praeitį. Kiek labiau, va tose susiklosčiusiuose aplinkybėse, keliauti prie, gerai, o ką mes darom su ta patirtim? O ką mes galim išmokti iš to? O ką mes galim paimti iš visų šitų dalykų? O koks sekantis žingsnis? O kaip galėtų keistis? O kaip tu norėtų matyti savo ateitį, tarkim? Vat atėjo tas šlapis su šalia šunukas, kaip tu nori matyti dabar savo ateitį? O ką dėl to turėtum padaryti, kad tai galėtų įvykti? Na, tarkim, jis pradeda piešti, svajoti, žiūrėti, ką reikia konkrečiai daryti. Ir va čia yra ta pagalba, vat būt šalia, padėti žmogui. Ir netgi, toks dalykas yra, labai atsargiai su patarimais. Nes jeigu tu patarsi, tai paskui grįžtas šuniukas atsakys, nu jo, bet tu man čia patarėjai, tu man sakėjai ir man nieko nesigavo, gavosi kas priešingai. Tai, tai tie patarimai kartais tampa žudikais. Jie, reikia žmogus pats atrastų, pats prisiimtų. Jeigu žmogus iš tiesų atranda kažkokį tai, bet vėl, tai ką mes galim padaryti? Mes galbūt galim, kaip ten, pagreitinti tos procesus. Sakyti, žiūrėk, tu tikrai nori. Dabar matau, kad tu esi pusiaukelė. Žiūrėk, nenori apsispręsti. O kodėl nenori apsispręsti? Toks kaip greitintuva, žinai, pakaitinti, kad vyktų greičiau tie cheminiai procesai. Bet, žinai, kaip sudėtinga yra tą daryti, būti greitintuvu, o ne tuo, kuris ima ir pasako iškart galutinę formulę. Ir žmogus tada jisai pradeda ieškoti. Ir svarbiausia, kas įdomiausia, kad jeigu mes iš tikrųjų tikim, kad žmogus yra begalybė, kaip jis banaliai betrodytų, tik tai ten kartais mes to nenaudojam, tiksliau labai dažnai. Mes tiek nedaug savo potencialo naudojam. Bet jeigu mes patikėtume, vėlgi, kas yra gailestingumas? Patikėt, kad žmogus yra begalybė, sukurtas pagal Dievo paveikslą ir turi tą resursą. Bet nuo širdžiai. Nes kartais mes tikim, taip, tikiu ir netik. Kaip ir tikiu, ir teoriškai tikiu, o praktiškai nelabai. O kai praktiškai ateina laikas, tai visiems padariu taip, kaip aš noriu. Aš tikiu, kad tu turi atsakymą, bet kai jau reikia, visiems tau duodu pats, neišlaukiu, ir kol ten iškils į paviršių. Tai, čia sutikėjimo, aš atsimenu, kai kalnuose buvom ir ten tiesiog pamėgint palaipyti tom sienom ir užlipti koks 5 aukštas. Gerai, lipti tai yra vienai. Lipti smagu. Visiems nematai, ten kabinėsi, nors irgi labai įdomi patirtis. Rasis, va čia vėl tikėjimo patirtis. Tu jau atrodo gerai stovi, gerai laikaisi dar čia, o ten nesupranti, kas tavęs laukia. Nežinau, visiškai. Bus už ko užsikabinti, nebus, o gal nebus, o gal slysi, o gal tas, o gal anas. Ir taip baisu žengti žingsnį. Visą laiką randi, kur atsistumti, kur atsispirti, bet o žengti žingsnį, va čia vėl tikėjim, pasitikėjim. Ir kaip dažnai mes gyvenime įsikabinam ir sakom, okay, bet jeigu žengsiu ten, neaišku, kas manęs ten laukia, tai geriau gal nepaleisiu. Ir va taip gyvenime padarom tokį įsikabinimą ir bijom dar eiti į priekį, dėl to, kad nelabai esam tikri. Ir viskas, ir kelionė negali vykti. Tu negali atrasti tų dalykų, kurių dar nežinai. Iš tikrųjų, fiziškai nežinai tos begalybės, nes jie netiki. Taip, aš tikiu, kad jinais yra, Bet realiai bijai žengti žingsnius. Nes yra tam tikras nesaugumo faktorius. Aišku, kad yra. Aišku, kad gali nusiųsti. Nuslysti. Aišku, turi pasitikėti. Dar vienas dalykas. Jau užlipus ant to kalno. Tai žinok, kad sunkiausia dalis, bent jau man, net ne tiek užlipti, paskui pasileisti. Ir pasitikėti, atsipalaiduoti ir kad tave nuleistų žodžiu. Bet reiškia, atsistoja kaip ant to 5 aukščio ir krenti nugarą žemyn. Nes tai yra geriausias būdas, kad nenusibrozint nosis, tai kuo labiau atsilošia, tuo mažiau šansų, kad nukalnasis visi nėra toks 90 laipsnių ar neigiamas kampas. Tai reiškia, kad visiems, jeigu eisi taip, tai ir brauksis visas. Kuo labiau atsibrozi ir kojom spirsis, bet tai kaip baisu, siaubas. Ir tos kojos atrodo, ir suprantu, viskas, tengi tikrai garantija, kad laiko. Ir aš žinau, kad laiko. Tikrai išlaiko ir palaikysim tą. O kojos tokios, žinot, tai jis tokios išdavikės, tik tai žit, sulinksta ir vėl, žinai, į kitą, prilimp prie kalno. Viskas. Tik aš žinau, viskas trasu, o kojos ima ir prilimpa pačios. Tai va, čia tas tikėjimas teorinis ir praktinis. Aišku, labai svarbu.
teorinis tikėjimas, jis mums duoda tam tikrus impulsus. Bet nebūtinai tai baigėsi praktika. Ir dėl to labai dažnai tai, ką mes matom, ten bažnyčiai, dar kažkur, deklaracijos tam tikros ir realus gyvenimas labai dažnai skiriasi. Taip atsitinka. O yra tų, kurie neturi teorijos, bet jie turi va tą pasitikėjimą, jie be, ima ir daro, ir eina, ir atsiloši, ir pasitikė per gyvenimą, ir daro nuostabius dalykus. Tai aišku, teorija kaip ir pagalbininkė, bet kiti žmonės eina per savo nuojautą ir daugiau padaro, negu jeigu iš tikrųjų, nu, tas nu, žmogus, jeigu skaidrus, jeigu klausosi savo sąžinės, tengi viskas yra pas mus. Jeigu įsiklausai, tai ten kalba ir dar geriau, ir dar tiksliau, ir dar aiškiau, ir asmeniškiau, nes tai yra iš tavęs. Bet tik tai tiek, kad šalia to yra tiek daug visokio informacinio triukšmo, o tu daryk taip, elgis šitaip, nu, visi patarinė iš visų pusių, ir tas, ir tas, ir tas, ir dar reikia atitikti, ir kaip aš atrodysiu, ir prieš kitus, ir ten įsijungia visas tas aparatas. Ir mes tiesiog, nu, kaip ir net nebegyvenom, o stengiamės, nu, vat, tą, tavo tokį, vat, nu, ritmuką palaikyti, išlaikyti, atitikti, atitikimo. Tai gailestingumas, man atrodo, kad gailestingumas, kaip aš tą suprantu, tai padėti žmogui būti savimi. Nu, tos vertinimo sistemos, kur mes pradėjome, aiškiai, kokia 5-balė, 10-balė, nu, kiekvienas žmogus, vėlgi, koks, tarkim, kiekvieno lenktynininko turėtų būti tikslas. Tai padaryti geriausia, kaip galiu aš pats. Mūsų gyvenimo lenktynių tikslas, tai geriausia, ką aš galiu su savo dovanomis, su savo tom duotybėmis, ne tiek žiūrėt pagal kitus. Aišku, kiti yra tokie kaip, nu, faktoriai tokiem, nu, pažiūrėt, pasitikrinti, bet ne užsibūti. Nes jeigu mes per daug užsibūnam ir pradedam spręsti pagal tai, mes nebegyvenam savo gyvenimu. Kaip ten vienas psichoterapeutas sako, jeigu per daug vadovaujasi svetimu protu, tai ateina laikas, kai prarandi savo. Nu, taip yra, iš tikrųjų, jeigu tu negyveni ir nedarai ir nesi, o tik tai eini kažkino ten, tai vienais ar kitais, kokie bebūtų geri tie patarimai, bet tu atitrūksti nuo gyvenimo. Tai va, realiai gailestingumas. Tai reiškia padėti kitam žmogui gyventi jo gyvenimą. Tai reiškia išgirsti jį. Įsiklausyti ir suvokiant, kad, pala, o kaip tu išgirsi be galybę? Nu taip, tu vadinasi kaip su tuo drambliu, tu prisiliesi tik prie fragmento. Nes labai, labai subtiliai gali tą dalyką daryti. Tu negali kažkokį jėgą su savo tokiam žiniom, su labai kategoriškumu. Tu gali tik tai vat prisiliesi prie to. Gali vat kaip su tą ugnim pakaitinti, kad ten vyktų tie procesai apsisprendimo, atradimo. O kartais kaip tik nereikia kaitinti. Kartais kaip tik reikia žmogui, suprantat, va, pavyzdžiui, vėlgi, prie kavos, nauja patirtis, nu, ne nauja, eilutė susidaro. Bet kuo labiau laukia, tuo labiau branginė. Žiūrėkit, tie dalykai, kurie ateina per daug greit ir per daug lengvai, mes dažnai jau tiesiog neįvertinam. O tuos dalykus, kuriuos išnešiojam, ir tai gali būti tas pats, bet tai tampa tavo. O kaip padaryti, kad dalykas taptų tavo? O čia yra labai, labai, labai svarbu. Tas pats darbas. Ir jeigu, vat, vėlgi, sugebėsim padaryti darbą savo, tai visiškai įsijungia kitaip ir kūrybiškumas, ir atsakomybė, ir pasitenkinimas. Nu, vėlgi, visai kiti procesai įsijungia. Jeigu tai tampa mano dalis, tai kaip padaryti, kad gyvenimas būtų pilnas? Gal nepadarysi visko, bet padaryti tiek, ką tu darai, daryti nu, visą savo sielą, visą savo dušį. Ir nesvarbu, didelius darbus darai ar mažus. O čia ir yra, ir Biblijoje ten tiesiog, nu, ten tie du našlės, kad tik atneša krūvą aukso ir du skatikai, kas daugiau. O kur yra dušė sudėta? Va ten yra daugiau, ten yra daugiau gyvenimo. Atsimenu irgi vieną iš to paties autoriaus, psichoterapeuto Aleksejčiko, irgi vieną iš tų frazių, man labai mėgimu. Netaip svarbu prie gyvenimo pridėti metų. Nu, tą tempti, pratemti, kuo ilgiau tas gyvenimas, kuo daugiau, kiekybiškai. Kiek prie metų pridėti gyvenimą. Kiek padaryti tą gyvenimą va tokį pilną. Ir va čia yra vėlgi gailestingumas savo pačiam ir va savo aplinkai, patiem artimiausiam savo žmonėm. Jeigu aš noriu būti gailestingas, tai nereiškia, o ne, viskas bus gerai, paglosti ten tu tik tai ten tą. Ne, tai reiškia išprovokuoti juos gyvenimui. Į padauginti jų talentus. Ne tik savo, bet tuos talentus.
Bet kad padauginti, jos reikia pastebėti. Bet jos reikia pastebėti ne tos, kad aš turiu kažkokį talentą ir noriu jį matyti kitame. Ir pasakysiu ten tą. O gal tu labai nori matyti tą talentą, o ta žmogus sako, ne, ne, bet aš noriu šitą gerai tvarkoju. Nu, davai, imam tada šitą. Ir sugebėti va taip lankščiai. Ir pamatyti, ir pasakyti, ir būti veidrodžiu. O čia yra gailestingumas, mano nuomonė. Tas gimdantis, auginantis, duonantis gyvenimą. Bet šalia to, tuo pačiu pavadinimu eina ir tie visi gailestingumai, kurie yra uždusinantis. Neleidžiantis eiti priekį, neleidžiantis kurti, neleidžiantis. Nors tuo pačiu brandu, tuo pačiu pavadinimu. O aš čia iš gailestingumų, iš geraširdiškumų, iš to. Tai va, galėtume dabar savęs paklausti kiekvienas. O koks mano gailestingumas yra? Koks mano žvilgsnis yra? Į save, į savo baimės, į savo kaukės, į savo įvaizdžius, į mano kelią, mano tikslus, į tuos žmonės, kurie yra šalia manęs duoti. O ką kiekvienas man duoda, tarkim, ir tas, kur pozityviai, ir tas, kur negatyviai. Vatint, tos negatyvios patirtis. Labiausiai, ko, nu, kas yra sunkiausia, nežinau, aš pagal save bent jau sprendžiu. Tai, kas yra blogai, norisi eliminuoti. Bet dažnai tai, kas yra blogai, kaip tik yra pats didžiausias variklis. Tai dar koks mano, kiekvienas iš mūsų santykis. Vat su tais dalykais, kurie ištinka. Vat tiesiog, nu, nesirinkau, bet tai vat yra. Pirminė reakcija dažniausiai būna, a, čia blogai, kodėl man, kodėl čia tas, tai, tas. Bet, nu, gerai, jau praėjo tas, o antras, o ką aš galiu su to padaryti? O ką aš galiu iš to paimti? O ką galiu išmokti? O kur nukreipti? O čia Dievas tave baučia. Aš manau, kad čia labai primityvų sakyti, kad, nu, įsivaizduoti kaip lėlių teatrą. Nu, va čia Dievas paėmė, pabūdė, va čia tu geras buvo, geras berniukas, mergaitė, va čia dabar nubausim, čia tada. Ir jo labiau, kad į absurdą nueitume visiškai. Nu, papuolė į avariją, nu, tai čia Dievas, nu, kaip tu gali tokius dalykus sakyti, čia yra. Ir svarbiausia, kas blogiausia, kad tai taip sužaloja kitus žmonės, čia toks neatsakingas, čia tu dar vieną avariją padarai, avarija po avarijos, dar sulaužia pakankamai, nes tu išmuši visiškai, nu, tai įsivaizduok, kaip neatsakingas, tai yra taip lengva padaryti dar vieną, va tokias va, dvasinės avarijas, ir kiek mes tokių padarom, kiek mes nužudom savo žvilgsniu, savo nepastebėjimu, savo komentaru, savo dar kažkokiu tai. Va, čia vyksta didžiausi dalykai ir tokie nematomi. Ir svarbiausia, net nesijauti kaltas. Ten kažkur galbūt, tarkim, sunervinai žmogo, o paskui tas žmogus tai nuraibuliuoja kaip vanduo. Mes net nematom pasekmės. O tas žmogus susinervavo, jis nuėjo kažkur kitur ir pratęs ir gali būti ten tragedija. Tarkim, kažkur ten sunervavo žmogus sankryžoje vienoje, o jisai už trijų sankryžų padarė avariją. Ir taip atsitinka. Ir net nematai, arba išprovokavai. Va, tas. Tai kuo šviesesnis, kuo gailestingesnis žmogus, tuo jisai, nu, kaip šviesa fizikui plečiasi, tuo labiau jūs mato kitą pastebę. Išgirsta priima su jo visu unikalumu ir net su jo bėdomis, net su jo ligomis. Ar mes galim išgydyti visas ligas ir visų? Aišku, kad ne. Tiesiog tai yra neįmanoma. Bet ar mes galim išmokti gyventi su jo? Ar mes galim kartais iš savo silpnybių padaryti stiprybės? Taip. Ypač ten, kur negali pakeisti. Nes yra kartais tokios vietos, kur negali pakeisti. Kaip ten toj maldoje. Sako, Dieve, padėk man keisti visą tai, ką galiu pakeisti. Padėk man priimti visą tai, ko negaliu pakeisti. Ir duok man išminties skirti vieną nuo kito. Amen. Gerai, tai ką, aš jau spėjau, kad mes jau... O, kaip... Tai labai dėkojame jums ir jeigu... Kol kava netauša. Jeigu turite klausimų, drąsiai klauskite. Algirdai, kas yra jūsų gailestis? Kas man gailestis yra? Jūsų. Mano gailestis. O tai žinok, o tą, ką aš pasakojau, tai aš pasakojau, o tai, kas man asmeniškai, tai, ką aš asmeniškai gyvenu. Ir tai, ką ir sakau, o tai, su kuo susiduriu pats kasdieną, vat, su tais pačiais žmonėmis, ir tai nereiškia, kad aš dabar vat, viskas gailestingas, ir po... man labai dažnai būna tas jau, nu, reakcija po, žinai, vat, dalinuosiu. Kaip duris, kaip taip, ar uždarot kažkam taip duris, kad išmoktų tą pamoką, ar būna? Būna, bet kartais taip pasitaiko, kad labai sunku uždaryti man duris. Magailo, žinai, o, na, kaip čia dabar žmogus uždarysi, o ką apie mane pagalvos, plas dar kunigas ir uždariau prieš duris, bet, na, negražu, ten ta, o paskui,
O kartais būna taip, kad aš jau kenčiu, paskui jau trenkiu durim, tai ten nuskrenda tą šuniuką, žinai, tiesiog, kad buvo laikas, kada uždaryti ir galėjote padaryti. Ir vėl, čia motinos Teresės man žodžiai labai gražu, sako, išmokite pasakyti ne, bet taip, kad nueidamas žmogus jaustųsi gavęs pozityvų atsakymą. Bet čia, nu, vat, nu, čia mano sėkim, aš nesakau, kad turi, nu, čia tikrai menas, bet aš labai to norėčiau, bet ir stengiuosi. Bet labai dažnai atsitinka du kraštutinumai, tai vienas dalykas. Arba pasakau, na kažkaip tai, arba nedrįstu pasakyti, patlaukiu, nes tarp, nu kaip, tu dabar pasakysi ne, nu nesinori sakyti ne, nori sakyti taip, nors būtų geram ir taip ir panašiai, ir na, tempi, kol paskui jau tada jau, kai jau kartais užvažiuoji, tai užvažiuoji stipriai, arba nebūtinai net stipriai. Kartais tiesiog užvažiuoja be gailiščių. Nu, tai gali būti viskas tvarkoja, nu, išsiskyriam, bet tenais nėra širdies. Ten jau tiesiog yra taip atsibodo, viskas. Ir ten nebėra irgi, nu, tas išsiskyrimas jis irgi tampa sterilus, nieko nedona. Tai va, bet kaip pagauti tą vidurį, čia vėl, žinu, nėra taisyklių vieno, kasdien. Realiai mes kasdien išeinam į gatvę, ryte atsibūdai, ir gal net ir ta rytinė malda galėtų būti, padėk man, kada sutiksiu žmogų ir situaciją ir visą ką, nu, sureaguoti nu, gailestingai, nu, ne į tą, ne į kitą pusę nepereiti. Bravo, ačiū. Kaip sakot? Kurio šalyje Prancūzijoje, prie Montblano. Ir tada klausimas apie tas galimybės išėti iš komforto zonos, ar nebūna tas išėjimas iš komforto zonos vien tik dėl išėjimo? Nu, kad išnaudota galimybė, bet nebūtinai bus naudingas tas išėjimas, gali jisai paskui tavo aplinkiniams turės kažkokį poveikį, tu mažiau laiko turėsi, jiems negalėsi skirti. Ar visą laiką reikia tą galimybę išnaudoti ir sakyti taip, ir žiūrėti, kas iš to gausis, nes tu nežinai, kas gausis, gali dar blogiau. Aš manau, kad nėra vieno atsakymo, kad kiekvieną kartą išėjau iš komforto zonos ir tai jau yra gėris. Nebūtinai, bet aš manau, kad turėti tą pasiruošimą išeiti ir iš ten, ir eiti ir toliau, ir atrasti ir daugiau. Bet jeigu tu kiekvieną kartą išeini ir palieki ir tai, ką tu pradėjai užmesti, nu irgi, nu, tai va ta, man atrodo, harmonija tarp šitų dviejų dalykų. Kad neužsilikti vien tik ten, kur tu esi, bet ir turėti plačiau, bet kartu ir tai, ką tu pradėjai, kad būtų testinumas. Ir... Bet laikas tai ribotas. Jo, tai. Jo. Ir svarbiausia, kaip čia sako, gyvenimas tai yra tokia cheminė medžiaga, kuri pasiduoda analizai tik nuosėduose. Padarai ir žiūri, nu čia paskubėjau, čia tas vienas. O paskui, ką žinau, aš taip nežinau, tarkim, aš taip įsivaizduoju, kad žmogus, kuris vat, visą gyvenimą, va čia ir yra, vat, gyvenimas duotas tam, kad po truputėlį įgautum tam, nu tarkim, pradės slidinėti. Nu ten ir griūn, ir ten tas. O po kažkiek tai laiko vis labiau įgauni kažkos kompetencijos, pradėjai jausti, mažiau dirbi, mažiau apkrauni raumenis, ko nereikia, mažiau apkrauni galvą, mažiau ten, nu, įsijungia visi kiti dalykai, pradėjai jausti, arba būrėjimus, ar dar kažką, pradėjai jausti dėl to, kad tas tavo, ta vieta, kur tu pažįsti, tai reiškia, tu negali nuspėt vėjo, bet tu išmoksti jį nuskaityti per gyvenimą. Tai va čia irgi turbūt su gailestingumu ir su tam tikrais pasirinkimais. Išmoksti nujausti sekundę prieš, maždaug atsiranda tavo nuojauta. Aš manau taip, žinai. Ar 100% visur jinai pasitė? Aišku, kad ne. Bet tiesiog įgūdis keliautojo atsiranda, gyvenimo keliautojo, dvasinė prasme. Bet tie įgūdžiai atsiranda, jeigu tu jas ugdai. Jeigu neugdai, nu, tai jie iš save. Kaip ten sako, išmintis ateina su senatvė, bet dažniausiai senatvė ateina viena. Čia turbūt labai su saugumo pojūčiai yra susiję, jeigu vat... Jūtėsi nesaugus, tai iš komforto zonos labai sunkiai išeisi, bet kaip tą pasitikėjimą savim ištreniruoti. Tam gyvenimas įduoti. Ten dar buvo ranką mačiau kažko. Jūs irgi kitas dalykas labai svarbus. Gailestingumo priimimas. Priimti gailestingumą duoti, o gailestingumo gauti. Ir iš tikrųjų, jeigu mes nesugebėsim priimti gailestingumą, ir, pavyzdžiui, kartais būna toksai nuolankumas, nereikia, aš nevertas, aš ten ta, žinot, kai tenai, arba, nereikia man nieko padėti, aš pats, aš ten ta. Bet kartais reikia padėti vien jau dėl to, kad žmogus galėtų padėti, net ir tai, kad būtų
įtraukti žmogų ir kad jis būtų svarbus ir kad jis būtų reikalingas. Aišku, čia subtilu. Čia kaip stovė, nu, kaip nepiknaudžiauti svetimų gailestingumų, bet kartu ir paskatinti. Nes kai tu naudoji tai, tai jisai kūrėsi. Bet jeigu tu vėl, bet čia turbūt nuo tavo vidinės nuostatos. Jeigu tikslas yra nu, teisingas, į, toksai, kaip čia pasakiu, sąžiningas, šviesus, dvasingas, gailestingas, tai ir tada gaunasi tas teisingas santykis. O jeigu ne, nu, tai tada gaunasi nu, vat, vėl ta kažkokia vaidyba. A, ne, aš visiems padedu, bet man taip, ne, man nereikia. Bet klausimas, tai ar nesigauna kažkokios vaidybos čia? Taip, žmogus gal savo galę bando įrodinėti, va, koks jis galingas, kaip ir gali visiems padėti. Nu, irgi yra tas, aišku, visi mes turim tų. Aš norėčiau paklausyti apie užuojautas davimą, kai žmogus, tarkim, ar ne, praranda kažkokią artimą, ar jisai susirga, tarkim, mirtina liga, ar ne. Ir aš visą laiką čia mano tokia asmeninis, vidinis visą klausimą, nes man atrodo, blogiausia, ką galiu pasakyti, užuojautą. Man atrodo, tai yra žodis, kuris nereiškia nieko. Arba kitas dalykas, ką aš irgi atradau, kas man atrodo labai yra kaip ir nejautru, viskas bus gerai. Nes tam žmogui tikrai netrodo, kad viskas bus gerai. Tai ką aš pati po truputį atrandu, ar ne, kad gal reikėtų paklausti, iš pradžių suprasti, kaip tas žmogus jaučiasi, ar ne, paklausti, kaip jis jaučiasi, ir kuo galėtume jam padėti ar jai. Ir tada pagal tai kažkaip pasakyti, kad aš visą būsiu šalia ir padėsiu šiuo ar šiuo klausimu. Bet aš galvoju, gal dar yra kažkoks jau, kurį jūs atradote, ką galima, ką geriausiai galiu pasakyti toje situacijoje žmogui. Kartais gal ir nieko nereikia sakyti. Bet... Tai man yra tekę ir ne vieną kartą tokia patirčių įvairiausio turėti. Ir tikrai kartais geriau pavyksta, kartais blogiau, kartais iš tavo paties. Bet... Ką aš pats savo atradau iš to, kad didžiausias dalykas, pirmas dalykas – nepabėgti. Nes svetimas, skausmas, ypatingai, kai tu neturi jokio sprendimo. Nu, nėra sprendimo, nu ir ką, viskas, žinai. Tai jis yra gazdinantis ir įvedantis tave patį į tokį bejėgiškumą. Nu, negali nieko. Bet vien jau tas buvimas šalia. Ir ne tai, kad išklausti, nu, čia galima klausti, galima neklausti. Tas buvimas gali būti su žodžiais arba be žodžių. Ir, o kitas dalykas, man šitagi, vėl tas posakis grįžtų prie to, kad netaip svarbu prie gyvenimo pridėti metų, kiek prie metų pridėti gyvenimo. Tai aš labai dažnai žmonės o tokiais situacijose atsidūrė. Realiai iškyla tas klausimas, nu, o kas mano gyvenime yra svarbiausia? Nu kas, realiai, dėl ko, nes jau nebėra prieš ką vaidinti, nebėra nieko. Kartais va, tokios va, situacijos, aš nesakau, kad jų reikia ieškoti jos, bet jos pačios kartais mūsų susiranda. Tokios apnuoginančios visiškai nebėra, jos turi tokią galę. Ir va čia kaip ta šuniukas stovintis, mes galim jį užglostyti, užlaižyti, a ne, viskas čia būtų. O galima kaip tik va toje va, situacijoje, tas žmogus gali, tai, nu va, gerai, tiek kiek turi ir su tuo, ko turi, gali į tokį intensyvą pereiti. Bet dabar kaip nepersistengti ir nenužudyti, čia labai subtilu, labai. Ir galiausiai mes negi tų atsakymų galutinių neturim, bet jeigu vėl tu esi čia, klausaisi, duodi visą savo dispoziciją, žiūri ir nuoširdžiai ieškai, tai manau, kad tie atsakymai ateina. Tau ten ranka pakelta. Žinau, kaip tu jautiesi ir tuo pačiu aš užjaučiu tave ir padedu tau.
atrodo, tarsi neturi prasmės, galbūt prasmė ir yra tame žodyje, kurio mes nesuprantame. Bet aš taip galvoju, kad bet kokį žodį, tu, ar tu pasakysi už jaučiu, ar gailiu, ar ten tą, ar ten tą, ar ką nori, ar iš viso be žodžių, arba ten viduj yra, arba nėra. Tu gali, man atrodo, kad ir tas pats už jaučiu, jeigu tu ateisi, bet realiai, su siela, pasakysi, su dvasia, su tai man atrodo, jis bus toks pats gydantis, gailingas, kaip bet kuris kitas žodis. Jeigu tu jį, nu, ko tu jį pakrauni, kiek tau jisai yra iš tikrųjų svarbus, arba tu gali pasiimti semantiškai, nu, labiausiai, nu, adaptuotas, tinkamas ir visą ką, bet be vidaus. Nu ir ką, ar tai pakeis kažką nieko. Ir bus tik tai žodis. Tai va, man atrodo, kad čia irgi labai labai svarbu. Ir kaip gyvenime, ir labai dažnai mes kaip ir neturim tų, kaip atrodo, idealių sąlygų, bet jeigu tu į tas turimas kasdieninės sąlygas, rutininės, įdedi visą savo širdį, viskas gali apsiversti radikaliai ir iš nieko gali pasidaryti kažkas. Sakau, vat man labai didelį įspūdį yra palikęs pasakojimas apie Leonido Donskio, galbūt kažkam jau pasakoju, girdėjot, nes man jis be galo yra svarbus ir paliečiantis apie tokį, žodžiu, vieną lietuvių kalbos mokytoją pasakojo apie mokinį turėjo Lukas, dvietukininkas, ir sako, taip nenori jam dvejato to rašyti, nes jaučiu, kad nu, tai nebus jam gerai. Ir nu, gerai, jeigu Lukai nuėsi knygų mugę, gausi pas profesorių Lindidą Donskį parašą, tai sako, aš tau ištaisiu tokį mažą trietuką parašyti. Nu ir ką, grįžta Lukas iš matematikos sąsvinių, išplėštas toksai, žodžiu, gabalas popieriaus. Ir sako, tu ką tokį, ką, ir ką tu jam sakei, nu sakiau, kad man, aš blogas vaikas ir man reikia iš dvejų į trejetą ištaisyti. Nu, ir jis mate tą skiautę ir skaito užrašą, ten parašyta, Lukai, sako, tu nesi blogas vaikas. Sako, daug dvietukininkų užauga, tapo gerai žmonėmis. Ir ten mokytas sako, nu, kaip jaučiu, kaip ten surakinama. Ašarą jau bėga, aš Luką paleidau ir bet, kas mane labiausia vat, šitoj situacijos, man iš popieriaus skiautės tu gali padaryti stebuklą, nu, tai kaip šitas žodis, tu gali pakeisti žmogaus gyvenimą. Ir vat, čia nereikia būti burtininkais, nereikia ten, kiekvienas vat, iš mūsų vat, tą galim padaryti, jeigu tik tai nustatymus tokius savo įsivesim. Ir čia turbūt yra mūsų žmogiškumas, čia yra turbūt gailestingumas. O tokiose situacijose ateitų, pavyzdžiui, to Luko bėda, jis net nematė ten bėdos, jam dafinitas dvejetas buvo. O aš manau, kad Leonidas, matydamas jį ir matydamas visą tą jo, daug giliau jis atėjo į jo to, į tą jo nu, situaciją, jis nuskaitė, skiria jam laikos, ta, dvi minutės. Tai turbūt buvo dvi minutės amžinybės. Aš taip suvokiu tą gailestingumą, bet paskui jį reikia kažkaip tai įkūnyti. Ir įsikūnė paskui jisai mūsų labai skirtingose situacijose. Ir labai dažnai būtent ten, kur mes nesitikim. O tokių dalykų, kurie mūsų erzina, tai yra pilna, kasdienybė, rutina pilna tų dalykų. Ir būtent ten mūsų laukia gailestingumas. Bet ne tai, kad nu, užglostinėtų tavo provokaciją, o tu ir sugebėsi iš šiukšlės padaryti nepriklausomybės aktą. Aš kalbės ar ne, o pakeisti. Tai čia užduoti žmogaus, o, perkeitimas. Komunija, eucharistija, žinot, kai sako, o, perkeičia. Padaro iš duonos kūną, savimi. Ar tu sugebėsi tam, nu, padaryti maistą, gyvybę. Iš to, kas atrodo, nu, nėra. Nu. Tai va, čia ir yra, man atrodo, tas iššūkis.